Sveiki visi, Rolandas prieš jumis YouTube kanale Rolandas iš Pajūrio, jei kam įdomu. Prieš keletą metų bandžiau savo YouTube kanale pabandyti paaiškinti, kaip aš matau iš savo taško, iš savo požiūrio, iš savo matricos, kaip sakant, kuri per gyvenimą susikūriau. Bet susidomėjimas buvo nedidelis, nors įrašus, kurie buvo papildomi įdėti, iš įvairių šaltinių interneto, visgi susilaukė susidomėjimo ir tas yra malonu. Šį kartą dar sykį pabandysiu jums, kaip čia pasakyti, duoti savo požiūrio tašką, kad jūs galėtumėt spręsti apie bent jau iš kito taško pasižiūrėti į visą tai, kas vyksta iš visą gyvenimą, visą pasaulį. Taigi, pirmiausia, apie ką noriu pašnekėti, tai yra rimtas dalykas, kad suvokimai, supratimai mūsų galvose visam pasaulyje yra pakeisti. Jie yra pakeičiami, gražiai pakeičiami įvairiausiais žodžiais, įvairiausiais epitetais ir atrodo, gerai, kas kur, ką pakeitė. O imkim, net turim, visas pasaulis turi įvairių kalbų, mes turim savo kalbą ir pasižiūrėkite, kokia pasaulio dalis šiais laikais jau ne tik, kad domisi, bet jau realiai kalba angliškai ir savo kalbą perdarinėja į anglų kalbą. Tai tas pats, kas paimk lietuvišką žodį, išversk į anglų ir dadėk galūnę lietuvišką. Tokie hibridai. Aišku, tikrai nieko nesakau, žinot kalbas yra labai gerai, žinot kalbas, valio, jums keliai tikrai atviresni yra. Taip, kadaise žinojom lietuvių rusų kalbą, dabar žino pagrindę lietuvių jau anglų kalbą. Ir taip toliau. Kas gaunasi? Kodėl tai aš matau, kad nėra gerai? Tas, ką žinom, kalba gerai, bet imkim mūsų kalbą, ji yra šakninė. Per tą abėcėlės ir kalbos matricą mes galim atkasti labai gilius dalykus, kurie turi labai gilias šaknis. Kaip, sakykime, Vidūno knygoje, atsimenu, skaičiau raštus ar knygą, ir tenais yra labai įdomių žodžių, kurie aiškus ir šiandieną, nors mes jų nenaudojame. Tai yra, sakykime, žodis gaivastis. Tokio žodžio tikriausiai nesat girdėję, arba gaivata. Tikriausiai nieks nesate girdėję, tikrai mažai kas tokiais domisi dalykais ir tokius žodžius girdi. Bet jums išgirdus šitą žodį, jūs suvokat, apie ką eina kalba. Teisingai. Tuo tarpu, kai jūs paimkite bet kokį kitų kalbų žodį, kurios nežinote, tai gali lebizavoti, burbuliuoti, kas ką nori, jums tas nedašils. Vat kuom yra ypatinga mūsų kalba. Ji turi šaknis. Sakykime, yra žodis kasti ir yra žodis kasti. Kodėl kasti ir kasti, nors rašosi tos pačios raidės praktiškai, ant tiek turi skirtumą. Ir dabar tikrai nepateiksiu pavyzdžių. Tokiai šitai laidai aš nesirašiau, tiesiai šviesiai pasakoju. Todėl jeigu kas turit, galite papildyti, prašom, rašykit komentarą, dėkit komentarus, žiūrėsim, svarstysiu ir apie, kaip sakant, galima tą temą paplėsti. Bet, žinoma, komentarai laukime tik tai padorus. Visa, kas su keiksmažodžiais, su nesąmonėm ar dar kom nors, pykit, bet jūs tiesiog trinsiu ir blokuosiu. Trumpai, aiškiai. Taigi, suvokimai pakeičiami. Kuom tai grėsia, kas tai yra? Įsivaizduokit kompiuterį. Jūs kiekvienas, šiais laikais jau tikrai kiekvienas praktiškai, net ir vaikai, vystami prie nosies turi telefoną. Taip kad, jeigu įsivaizduokit, tas didelis ar mažas kompiuteriukas turi programėlės ir, sakykime, arba programėlėse,
arba kompiuterio programinį įrangą, paimsit ir pakeisit tam tikrus vienetukus nuliukais. Vienur pakeisit, kitas į kitur pakeisit, trečias į trečiur. Vat yra programa, sakykime, kompiuteris atpažįsta savo programas pagal pavadinimą, taip sakykime. Ir įsivaizduokit, jūs pakeičiat tą pavadinimą. Ir kas gaunasi su laiku, kada yra taip viskas kaitaliuojama, faktas kaip blynas, kompiuteris neberas programų arba su programom nebesusišnekės. Lygiai tas pats gaunasi šiandieniniam pasaulyje, tiek ir daugumos žmonių galvose. Jie klauso, akim mirkčioja, ausim paplevesuoja, bet visiškai nesupranta, apie ką šnekama. Čia bet kur, tas gali įvykti bet kur ir su bet kuo. Kame reikalas? Reikalas tame, kad pakeisti suvokimai, pakeičiami kiti dalykai, žmogų programuoja, mass media labai galingai programuoja, su visom reklamom, su visų brūdu, kuris yra pilamas į galvas. Ne veltui karikatūros tokius ir būna, kad pila į galvą visokį brūdą ir po to, ką tu darai su tuo brūdu, prisisėmęs brūdą. Įsivaizduokit, kad jūs, kaip su podeliu, pasisėmėt ir geriat. Vanduo šiaip anam sviete, tai yra, jeigu matai vandenį, sakykime, sapne, tai čia tai reiškia informacija. Tai va, įsivaizduokit, kai jūs turit padelį ir galite prieiti ir pasisemti tos žinių ir atsigerti. Ir žmogus, kuris turi suvokimą, jis žino, kur yra švarus vanduo, kur nešvarus, o tas, kuriam jau rožiniai akiniai uždėti nuo mass medijų, visų kitų nesąmonių, kuris analizės nebedaro. Viskas. Jam tai yra tamsus miškas ir iki ko tai veda? Iki katastrofų. Iki asmeninės arba pasaulinės katastrofos. Čia galima įvairiai imti. Tai va, pirmiausia, ką reikia suvokti kiekvienam žmogui, kiekvienam pasaulio žmogui, tai yra tai, kad žmogus tai yra dvasinė būtybė gimusi šiuose kūnuose ar avataruose, kaip šiuolaikiškai galima pasakyti. Tai va, jeigu kas manot kitaip, jeigu galit įrodyti, kad tai kitaip, prašom, bandykit, bandom kažką mąstyti, bet per savo gyvenimą visgi jau 50 metukus suėjo ir per visą gyvenimą galiu realiai pasakyti, kad būtent taip ir yra. Žinoma, tai yra mano nuomonė, jūsų nuomonė gali būti kitokia. Kažkam gal iš Darvino beždžionės, kur žandikaulis, kaip ištyrė, kad žandikaulis yra nuo beždžionės, o kaukolė yra žmogaus. Taigi gal kažkas tai Darvinais tiki, kažkas mokslu tiki, kad kaip sakant, įvairiausių atliekų krūvą sumetė ir iš ten atsirado žmogus ar taip toliau panašiai. Čia yra visiški vėjai ir į tai net nenoriu gilintis, tai yra kvaila. Tai va, žmogus yra dvasinė būtybė gimusi šiame kūne. Pirmiausia. Toliau, jeigu jūs, bent jau teoriškai su tuo sutinkate, turėtumėt kiekvienas savo atsakyti, o kam tada reikalingas žmogus šiame pasaulyje? Kam mes iš viso čia gimėm, kam žmonės gimsta ir kam jie reikalingi šiame pasaulyje? Ką, vien tik tai daryti nesąmonės, žudyti ir kiršinti kitus? Ar visgi kažkas biški ten daugiau yra? Ar vien tik tai tarnauti kaip aveliams? Vat dauguma, nedauguma, bet yra tokių tikinčių, sakykime, tikinčių, kurie yra Dievo avelės, kurie skelbiasi Dievo avelėmis ir kai juos reikia ganyti ir jie laukia, kol juos kas paganys. Taip trumpai tariant, kaip sakant, grubiai, trumpai paprastai. Tai va, taip kad kiekvienam pasaulio žmogui, sakau, reikėtų pamastyti, ko jis čia gimė ir ko jis čia gyvena ir kodėl iš viso žmogui duota kalbėti.
kodėl visa pasaulio gyvūnyje nemoka pasakyti apie tai, kas buvo, arba tai, kas bus, ką tu planuoji. Kodėl tik tai žmogui tai duota? Negi, imkim, tebūnie mokslo teorija, kad ten žmogus atsirado iš ten visokių lervų, iš dar kažkokių idiotų. Tai pasakykite, kodėl, imkim bet kokį gyvūną, žinduolį. Tebūnie, nežinau, gal žinduolius jie visgi mes žinduoliai, tie žinduoliai, giminė, kaip sakant, ta pati. Gerai, kodėl, gyvūnai, jie neperduoda tų žinių, mes galim perduoti. Nors visa fiziologija, visa, kaip sakant, mechanika ta pati, motorika ta pati, viskas kaip ir tas pats, o to padaryti negali. Taigi, aišku, tikrai girdėjau tokių fanatikų, kurie tiesiai šviesiai sako, kad tik žmogus turi sielą, dūšią aš vadinu, nes siela nuo žodžio sielotis, tai yra neteisinga, mano supratimu. Tai tik tai žmogus turi dūšią, o visi kiti neturi, dėl to žmogus gali daryti, ką nori, žudyti, kiek nori ir valgyti, kaip nori, nes Dievas taip sukūrė. Žinote, ir aš kai tą išgirdau, ten mačiau, kad jau, kad nebeverta ginčytis. Tai tiesiog atsisveikinau ir viskas, nes, tiesiog nerealu tokiam fanatikui išaiškinti kažką daugiau, negu jis tik tais turi tą savo kanalėlį ir kitą nežiūri. Tai kągi, labai ilgai šiandien prašnekėjau, tikrai nesitikėjau. Jeigu kam įdomu, nykštukas, jei įdomu, komentaras, jeigu turit ką pasakyti ir jeigu kam įdomu, dėkit prenumeratą, jeigu matysiu yra poreikis, tikrai pratęsim temą ir tikiuosi, kad atsiras visgi besidominčių ir tokių, su kuriais galim kažką rimčiau apibendrinti, pabendrauti ir pašnekėti. Taigi, tiek šiam kartui, iki.